Taigi, turbūt paskubėjau iš vienų santykių į kitus. Praėjo 5 metų, o aš galvoju apie eks. Ką daryti? Labai būsiu baramas, labai bus daug nepatenkintų mano tekstų, bet aš suprantu, kad po žodžių santykiai buvo paslėpta nesantuoka, ne skyrybos, nesantuoka, o santykiai, ne? Kai jūs tiesiog susibėgot truputėlį ir išsilakstėt. Tai, mielos merginos, jeigu čia mergina, aš nežinau bendrai, kas čia dalyvis anonimas, bet jeigu mergina parašė, ne, tai mielos merginos, turit suprasti, kad santykiai, ne, tai yra vyrukui būdas nugręžti driežą nemokamam urvelyje. Be įsipareigojimų. Va. Tai jeigu jūs nusprendėt tokiu būdu prisirišti prie savęs vaikiną, tai yra labai blogas būdas. Nes jisai atėjo, kai sakant, garo nuleisti, jis nuleido garą. Tas garo nuleidimo įrenginys nori kažko daugiau. O ką man to kažko daugiau? Aš nenoriu duoti nieko daugiau. Ko aš atėjau, aš to gavau. Tai, ir viskas. Tai čia jūs susibėgot, pabendravot, išsilakstėt. Kad jisai jumis pasinaudojo, užjaučiu. Tai šitoj vietoj tiesiog jūsų savivertės stoka, savigarbos nebuvimas ir nežinau, negerai taip. Jeigu norit tikrų šeimininių santykių, tai jūs turit nuspręsti, kur šeima. O šeima kuriama kaip? Pirmiausiai susitinkam, bendraujam tol, kol pažįstam žmogų, ne? Be lovytės, bendraujam tol, kol susipažįstam su žmogum, kol pažįstam jo visus už prieš bzik ir nini, o tada jau, pasirašom parašiuką ir einam į lovytę. Ir tada turim santuoką. O jeigu jūs bandot pririšti prie savęs vaikinuką per pimpaliuką, tai nelaikys. Ir tai nėra santykiai. Tai yra tiesiog pigi prostitucija. Sorry, bet taip yra.